Alo. Alo. Klausau. Labuką. Labą. Ar su panele Agne kalbam? Taip. Agne, tau skambina Živylė, o šalia manęs yra Olga. Labas vakaras. Labas vakaras. Mes labai, iš tikrųjų, aš norėčiau makiažo vestuvinio. Taip. Ar galėčiau pas jūs susirašyti su draugė? Taip, o kada jums reikia? Man reikėtų rugsėjo 7. Rugsėjo 7 dieną, o kurią jums valandą? Dar tiksliai negaliu pasakyti, bet dabar mes turėtume aptarti, koks tas makiažas bus. Rugsėjo 7 nuo 7 iki pusės 3 yra užimta. Aš net nežinau, kada jums... Galim. Trečio, kada jūsų vestuvės? Ne mano čia. Mhm. Bet aš tiesiog noriu būti graži. Noriu realiai, vat su Olga mes pasitarėm. Žiūrėk, tojas dažyk nedažys, tu kokiai žartvai esi ir bus. Baigtų taip kalbėti. Trečią valandą man tiktų ir galėtumėt mane padažyti. Aš noriu būti pati gražiausia. Tai mums šeštą būt reikia. Taip, o kiek jūs dažot? Valandą. Kur tokį snukį per valandą padažysim? Dabar. Arklio mordą. Įk, tu baig. Mane čia va, beveik nereik dažyti. Na tai ir tu gali nesidažyti. Kol paslėpsta tavo karpa nosis. Vis kaip ragana atrodo. O iš kur jūs esat? Tai o trečiai valandą aš galėčiau užsirašyti tada pas jūs? Galėtume. Labai gerai. O tai... Aš norėčiau, kad jūs gražiai padarytume. Nu, aš tenksas. Iš tikrųjų, gražiai. Va, čia draugė taip negražiai šneka, jie tokia neišauklėta. Tai ir šiktų. Tokia nekultūringa. Bet aš tai žinau, kad esu... Jūs man galite atsiųsti savo nuotrauką, galite atsiųsti nuotrauką, kaip norite atrodyti. Ir mes taip pasistengsim pasidaryti. O jūs norit, kad aš savo veidą atsiųsčiau? Kam jums reikia? Nu, tai jeigu jūs norit būti pati gražiausia, tai man reikia iš anksto pasiruošti. Noriu būti pati gražiausia. Kad, nu, už tą jauną jį net gražesnį norėčiau būti. Nu, tai va, tai tam reikia, žinokit, ir pasiruošti. Nu, reikia pasiruošti, nu, aš suprantu. O jūs brangiai imat? Nu, ne, kaip ir visur. Kaip ir visur. Nu, tai... Net nežinau, ką čia... Tik daug. Aš nematau jūsų telefono numerį, aš susirašyčiau Olga ir Živylė. 3-4 valandai ir užsirašyčiau jūsų telefoną. Olička, pasakyk, kad aš esu Olička. Olička, Olička. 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 Tai pakalbėk Olička su Agnyte tada. Pakalbėk dėl savo. Aš jau viskas... Aš jau sakiau, einam pas mano. Tu norėjai eit pas šitą, nu tai tu ir eik, tai tu ir tarkis. Aš nenoriu su jie kalbėti iš viso. Nu tai aš ir tariuosi. O jūs iš kokio miesto, kokie mūsų mieste jums reikia pasiruošti? Vilniuje, Vilniuje, Vilniuje. Aš nesakiau, iš viso tas vestuvės, jie čia babkių išmetimas tik tai. Vilniuje. Bet tai žinokit, tai tada tikrai net ir aš Kaune dirbu. Tai gerai, mes žinom, kad jūs Kaune. O bet jums reikia tai Vilniuje? Ne, sakau, balius Vilniuje. O vestuvės vyks tarp Vilniaus ir Kauno, nesvarbu kur. O Jezu, kaip sunku, su ta draugė, Olička, ar jis serga, ar jį kas yra, aš nesuprantu. Serga, žinai, kas pas tai tarp kojų serga. Na, tai serga. Pūvoja ir kosa ten, ir vos prasisuoja. Tai kas yra dabar, tai paskaminam. Susitart gali tu ar ne, ar kiek kainuos? Aš jau susitariau. Aš jau susitariau. Ką tu susitari, niekas neaišku, tai kada mane padažys? Tave padažys 3:30. Ne, 4 sakėt, ar ne? Nu, 4 galima. Oi, tai apsiliamsiu, kaip blogai. Tai kada tave dažys tada? Mane 3:30. Spės? Spės. Žiūrkė. Pas mane iš tikrųjų nedaug reikia ten daryti. Nedaug pastaryk daryt? Tau apsikirpt reikia pirmą. Nedaug daryt. Tavo tą cementinį veidą. Prisinaudoji vaikystėj savo šudinos tos pudras visokios. Visas veidas ir šakėtas. Pati save pažiūrėk. Ką tu pažiūrėk? Pažiūrėk. Tu gausi per snukį, tu dar pamačiau pakalbėk. ZIP FM
Va. Labas vakaras, panelė Agnė. Labas vakaras. Aurelija. Aurelija užregistravo savo sesę, sakė, kad jūs esat visažystė ir daro visokius makijažus vestuvėm ir ne tik. Tai mes norėjom paskambinti ir šiek tiek jūs panervuot, pajuokint ar įnevelti. Bet tai žinokit gerai, kad čia jūs, nes klausau galvo, kaip įdomiai moteris prisistato viską, tai paaiškina valdų, taip išlėto kalba, galvo, va čia tai bent bus klientės, va čia tai bent gerai, kad čia jūs, bet kaip jūs čia taip buvo, kad tai balsus padaryti. Ja, mes mokam viską, nori dar paklausyti? Iš tikrųjų labai norėčiau gražaus makijažo. Nu tai va. O Rolandui tikrai nereikia. Nu tai žinot, labai nustebinot, net nežinau, čia kokia proga tokia vyksta, tokie skambučiai. Iš dulkės pas mus vyksta, žinokit, labai dažnai, bet va Aurelija, čia tavo sesė, ar ne? Taip, mano sesuo, čia nesenai kalbėjau, sako, gerai, sako, jau viskas neturi laiko kalbėti, sako, jau sako, viskas, aš bėgu. Va. Oi, nu, nieko savo vakaras, kuriam čia bėga. O kiek Aurelijai metų? Aurelijai? Mhm. Nu, Aurelijai turbūt 27. Okei, okay, matai. Faina. Jį klauso šiaip dabar. Aš manau, kad jo, tai gali perduoti linkėjimus. Na, jinai tai jau labai yra zitas, am gerbėja, fainė, tai aš net taip ir, gal ir įtariu, bet gal tie balsai tokie labai, nu, moteriški. Tokie. Pakankamai moteriški, ar ne buvo? Taip, pakankamai moteriški. Su vyrišku prieskoniu tokiu, iš tikrųjų. Elektroninis vyriškas prieskonis. Agne, tai gero tau vakaro ir ačiū, kad taip smagiai su mumis pabendravai. Nu tai labai ačiū už tą staigmeną. Iki. Iki viso.